Vizažistė bibliotekoje paauglėms rodo, kaip padaryti makijažą Helovino vakarėlį. Vizažistė sako, kad šventės mados keičiasi. Gazdinant į sveidai, praeitis. Dabar, kiek esu pastebėjusi, tai yra moteris nori virsti vampyrėmis, tai šiek tiek jo kraujo, bet jos tokios glamūrinės su blizgučiais. Vyrukai nori būti kažkokiais tai nudegintais, žaizdotais ir panašiai. Pasak vizažistės, prieš Heloviną pats darbymetis. Darbas prasideda nuo ankstaus ryto. Kiek dabar, jeigu nepaslaptis, Helovino makijažai kainuoja? Sakyčiau, Klaipėdai nuo 20 eurų, bet už tokią mažą detalę. Kuo didesnis grimas, kuo daugiau detalių, kuo daugiau visko, to ir kaina kyla. Helovinas Lietuvoje sulaukia vis didesnio populiarumo. Vakarėliams samdomi didžėjai, renginių organizatoriai. Visi susirinka į tą šventę ir tai yra proga visiems susirinkti. Ir dabar jau kaip Kalėdos, taip ir Helovinas švenčia vienodai. Vakarėlius rengiantis didžėjus sako, kad barai šią naktį būna sausakimši ir konkuruoja siūloma programa. Mūsų tema, kurią mes pasirenkame, yra vūdų tema. Vūdų tema, kuri turi didžiulę legendomis apimtą kažkokią temą, kilusi iš Afrikos, kur vyksta ritualai, kur yra varomas blogosios energijos iš sielos ir taip toliau. Tai mes pagalvojame, kad mes būtent paimsime šitą temą, jinai nėra plačiai naudojama. Ir naudodami šitą temą stengsimės, kad žmonės po Helovino taptų šviesesni, lengvesni, energingesni. Barų padavėjai taps siaubūnai zombiais mumijomis. Štai viena baro darbuotojas rodo nuotraukas. Helovinui grimuotoja darys specialų makijažą. Kaip klientai reaguoja į tokius personažus? Labai įvairiai. Ateina vieni įsidažę, lygiai taip pat kiti ne. Stebisi, kad, netikėta jiems, kodėl mes tokie, nežinau. Vieni švenčia tą šventę, kiti nešvenčia, tai visokių tų nuomonių susilaukiam tiesiog žmonių. Tai kuom tapsite jūs? Šmėkla tokia, vaiduoklis bus juoda visa. Barai ruošia net specialų Helovino valgiaraštį. Užkandžiai bus pritaikyti būtent Helovino dienos proga ir žinoma bus kokteiliai, daug kraujo ir bus pritaikyta ir prie mūsų jau esamo meniu. Truputuką garnyrai spalvą galės pakeisti. Helovino šventė populiarėja ir tarp vaikų. Pavyzdžiui, Klaipėdoje esantis vaikų žaidimo kambarys paskelbęs, kad Helovino šves su Adamsu šeiminėle, sulaukė tokio susidomėjimo, kad bilietai išpirkti per kelias valandas. Sekančią dieną mamytė skambino, telefonas nenutilo, atėjo, prašė, darykit dar vieną, organizuokit, nes vaikai nori, mes nebestalpinam, tai buvom priversti, aišku, su noru, su džiaugsmu, daryti dar vieną renginį. Ir Helovino švesim 2 dienas. Tradicija persirengti įvairiais kostiumais ir švesti Helovino 20 amžiaus pradžioje išpopuliarėjo Amerikoje. Reporteriai Gintarė Butkienė, Klaipėda.